ankstesnėje dalyje. Tai gal galėtumėm šiandien pavakarieniauti dviese? Deja, vakare turiu kitų planų. Rūta nepriima Germano pasiūlymų susipažinti artimiau. Mama, tu supras, kai tėvo nebėra, tai dabar čia va tiek reikalų. Tėvo nebėra? Ką tu čia sau leidi kalbėti? Laido į gyvą. Mama. Genutė rimtai susirūpina dėl yrančios šeimos vienybės. Klausyk, o tu gali patikrinti jos giminės? Kaip suprasti? Pavyzdžiui, ar Kaunecki neturėjo seserį? Na, ko tu čia taip susirūpinęs tą istoriją? Nu, žinai, šiaip ar taip aš dirbu pas juos, tai reikia žinoti. O paskui priduosi, vargšė moteriškė, caro pietums. Kodėl Rūtos praeitis tokia svarbi Mindaugui? Ar išsaugosi mano meilę, likti medžiai vasario šerkšna? Ar išdrysi, kaip jie pražydėti, kai žvaigždės nuo šalčio virpės? Ar išsaugosi mano meilę, likti medžiai vasario šerkšna? Ar išdrysi, kaip jie pražydėti, kai žvaigždės nuo šalčio virpės? Dukrytė mano. Caro boba? Germanai, kaip gerai, kad atvažiavai. Kaip žiūrėk, reikalai einasi. Džiaugiuosi, kad neblogėja, kad tik pasveiktų. Žinoma, pasveiks. Tėvasgi niekuomet net nesirgo. Organizmas stiprus. Robertas yra atvažiavęs. Gal pasikalbėtų? Nu, tu mama ir savadautoji. Na, aš galiu pasikalbėti, kad tik tai tas čia nepradėtų vėl nusirenginės. Germanai, na prašau, pasikalbėk kaip žmogus. Būk geras. Padėk tu jam. Na, gerai, gerai, pasikalbėsiu. Tu ką čia darai? Nieko. Rausies po mano daiktus. Ne, žinok, aš man telefonas sugedo, aš... Ir kam tu čia nori skambinti? Mamai. Šiaip civilizuotam pasauliu. Žmonės paprašo. Prašau. Imk, skambink mamai. Gerai. Dar kiek tu nori už savo firmą? Man reikia tiek, kad galėčiau nusipirkti sodybą. Kam davi? Na, patikėk, aš puikiai suprantu, kad tas spaustuvė ne mano. Aš nieko ten į savo ją neįdėjau. Man tik pačiai pradžiai reikia šiek tiek pinigų.
Kam tau ta sodyba? Žinai, pagalvojau, kad iš tikrųjų viskas ritasi velnių. Geriu blaivausi, geriu blaivausi. Noriu turėti savo namus. Skurti šeimą. Paskui aš viską atiduosiu. Man tik pačiai pradžiai reikia. Pradžiai. Alo? Mama, čia aš. Alo, kas čia skambina? Zosia, tu? Mentai pas tave. Mama, klausyk. Su manim viskas gerai. Kitą savaitę važiuoju pas brolį. Aš ten būsiu, jis tau paskambins. Viskas man gerai. Daliau reikia pakalbėti. Aš jam irgi sakiau, jokio reikalo nereikia eiti pas tą tėvą. Man gedulas ir aplamai. Mačiau šiandien ypatingai gedėjai. Germa. Gerai, vaik. Klausyk, kaip ten reikalai su to užsakovo paieškom? Kaip? Jokių galų. Net mentai nieko nežino. Praktiškai aš daugiau informacijos surinkęs. Man įdomu daugiau, mažiau. Tu čia ką grybauti šiai? Neiškasi, aš iškasiu. Bet tada su tavim bus kita kalba. Germanai, reikia laiko. Laikas dabar ne mūsų naudai. Ką tu žinai, ką tas bestija dabar rezga? Ką jis rezga? Viskas. Ramu. Išbaidė. Daliau, iki kitos savaitės atvedi man būgį. Jis tai žinos, užsakovo. Aš ieškau. Mentai ieškau. Rasim. Beje, prokuratūrai pakuždėjo, kad pareiškimą parašiai. Nu jo, Mindaugas patarė. Mindaugas? Prokuratūrai jis irgi turi savų kanalų. Kokių dar kanalų? Nu ką aš žinau. Visgi teisininkas, ką jis draugų negali turėti. Draugų. O gal jis po tavim kasasi? Reiktų patikrinti. Tu geriau dirbk savo darbą. Mindaugas rimtas vyras. Kaip Luka? Nežinau. Parvažiuosiu, pamatysiu. Kaip tėvas? Guli. Robertas įsiblaivė sėdi, tipo naujam gyvenimui ruošiasi. Ko Germa norėjo? Ko? Užsakovo. Iš kur aš jį ištrauksiu? Nu jo, čia brolio stilius. Žinai, atnešk man tą, nežinau ką. Liudą irgi šaudindavo. Bet Liudas ir padarydavo. Atnešdavo. Liudas. Liudas buvo Liudas. O aš esu aš. Nu ir ko dabar pyksti kaip boba, ką? Germanui sunku be tėvo dirbti. Dar motina ant jo pyksta. Ir Liudo nebėra. Važiuojam. Reikia carui skambinti. Niek nebus. Caras. Rūta? Alo? Ryši. Hmm?
čia yra Kauneckas? Aišku, ta baba jį pažįsta. Taigi buvo jo žmona. Keistuolė, ragelius mėto. Labas, Rūt. Vėlyvas? Ai, sukrito šiandien. Tikrintoje atvažiavo. Pas to susirinkimas. Ačiū. Ir už ką? O kur tavo? Ai, sugedo, nežinau. Dregmės gal pagavo kažkas. Šardyti iškart reikėjo. Paskui man atnešiu, sutvarkysiu. Mm. Žaizdą persitveriai? Nemoku aš. Gerai, palauk, pavalgysiu, tada viską sutvarkysim. Negeras jis žmogus. Jaučiu, negeras. Nebūna taip, kad būtų vien blogas arba geras, kiekvienas su savais niuansais. Tikiuosi šį kartą pasimokė. Jaunas dar eina klyskeliais. Žmonės mokosi iš savo klaidų, ne iš svetimų. Einu, nusirengsiu. Nu gerai, nori aš čia atleisiu. Ką? Ar rytoj ateinu į darbą ir atleidžiu? Ir viskas. Atleisiu ir viskas. Klausyk, Germanai, nieko nereikia atleidinėti. Bent jau dabar. Atleisi, kai nusibos. Be to. Anokia čia naujiena. Juk visi ir taip žino, kad Germanas miega su visom savo sekretoriam. Alona, klausyk, prilaikyk liežuvį už dantų prie vaiko. Manęs tu nemoki, gerai? Eik ir tu po vaiką paguldysi. Nestovėk čia kaip šešėlis.
Klausau. Tai skambinai. Atsiprašau. Nėra ko čia atsiprašinėti, man malonu. Aš jums tikrai neskambinau. Gal rankiniai netyčia pasispaudė. Jokio skirtumo. Kaip ranka? Nieko baisaus. Tai gal rytoj, sakau, po darbo kur nors nuvažiuojam? Žinau, neblogą motelį netoli Vilniaus. Kad rytoj nelabai galiu. Tai kodėl negali? Rytoj pažadėjau nuvesti dukterėčią į kiną. Puikiai. Aš su savo dukra irgi seniai buvau kur nors išėjęs. Kur susitinkam? Gal rytoj pakalbėsim. Žinoma. Labanakt. Su to darbu, jeigu nereikėtų anksti keltis, o ne? Aš gerai pasakysiu, kad buvau prokuratūrai. Pas tokią prokurorę. Nors tiesą pasakius, reiktų užvažiuoti. Mindaugas atsit kažkokių ryšių turi. Reikia patikrinti. Gal jis koks įmestas? Baigtų, nu. Liūdnas, taigi priėmė jį darbą patikrindamas. Jis kaip švarus, na, kaip angelas. O jūs tą naują prezidentę priėmėt? Patikrinat? Nu, ką ten tikrinat? Germą pažaisi ir išmes. Tikrai? Garantuotai. Oi, nežinau, nepatinka man ta prezidentė naujoji. Tai dėl to, kad Mindaugas prezidentė? Hamas. Ir aš jis nesuprantu, kodėl aš su tavim čia guliu. Prokurorė! Nesupranti! Ką veiki šį vakarą? Tik nereikia Germanai, gerai? Gėlės, atsiprašymai, restoranai. Visa tai jau praeita 100 kartų. Neįdomu. O be to vakaras mano jau suplanuotas. Gaila. Kaip tik susirašiau vesti Luką į kiną. Tau viskas gerai? Nu kas? Nuo kada tu su Luka vaikštai į kiną? Taip pagalvojau, kad nueisim, pažiūrėsim. Jokauji. Nu, ne. Gerai, jeigu su Lukai rašaisiu. Kam tas aukos? Nueisim vieni. Ne, Germanai, čia ne aukos. Aš noriu. Ne, nu, baig, nueisim vieni. Ne, Germanai, aš eisiu. Aleksai. Ką? Man reikia vaiko. Rūta, tu supras, kokia situacija dabar. Tau reikia vaiko. Aš suprantu, kad reikia. Tavo vaikas pas Germaną. Kaip dabar jį paimti iš tenai? Labai sudėtingai yra. Aš ne apie savo dukrą kalbu. Man reikia Lukos amžiaus vaiko. Germanas vakar pakvietė į pasimatymą. Aš jam leptelėjau, kad vedu savo dukterėčiai į kiną. Ir? O jisai pasakė, kad tada jisai nuves savo dukrą kartu. Tai iš kur man paimta vaiką? Aš tai vaikų neturiu. Gal kolegos turi? Kolegos, klausyk, nu kaip čia dabar atrodys? Sakysiu, sveikas Gedai, paskolink man savo vaiką šiam vakarui. Nu, ką gali pagalvot? Nu, Aleksai, prašau. Vaik.
šitai geras. Tu suprask, man tai taip svarbu. Aš galėčiau pabūti su savo dukra, galėčiau paliesti ją. Pabendrauti. Aš visą naktį nemiegojau, Aleksai. Gerai, gerai. Nu, aš pasistengsiu, bet aš tau neprižadu. Aš prašau. Iš kur man dabar tą vaiką paimti? Kitoje dalyje. Man labai nepatinka jūsų familiarumas. Darbas yra darbas, neužsimirškit, ponas Mindaugai. Atsiprašau. Jokių seserų. Supainiai tu kažką ten su tom nuotraukom. Turiu dar prašymą. Už tai, ką pasakysiu, noriu, kad išvežtų mane į Ispaniją. Ne, Dviga, neprašyk. Tvarka bus visiems vienoda. Aleksai, paskutinį duonelį iš vaikelio atėjimai. Dviga, baig tos cirkus. Pasiimk tą vaiką, atiduok mamai ir baigiam. Gerai? Kokiai mamai, kokiai mamai? Tai gal, sakau, pabėdaujam kartu? Kaip tik esu susitarus su kitos degalinės savininkais, jie turi atnešti man dokumentus pietų metu. Per pietus reikia pietauti, o ne susitikinėti.